Tai gal klausimai? Tai gal pakomentuokit tada to sprendimą, vyriausio rinktinės trenerio. Pirmiausia, visą vykdomąjį norėtumėt ar bendrą, ar tik tai apie trenerį, nes buvo 10 klausimų. Gal komentuok apie trenerį, jo. Nu, tai buvo įvykęs balsavimas, turėjom tiek vienoj pusėje, tiek kitoj pusėje tris kandidatus. Pirmiausia, nuo moterų pradėtume, turėjome Šalkų, Šernių ir Jurgitą Štreimikytę, tris kandidatus. Balsai pasiskirstė taip, kad už Šalkų buvo vienas, už Šernių 12, už Jurgitą Štreimikytę vienas balsas. Paskui ir patvirtintas 4 metų ciklui Šernius. Toks klausimas, dabar dėl vyrų rinktinės, tai turėjom tris kandidatus, Dainių Adomaitį, Rimą Kurtinaitį ir Kazį Maskvytį, lygiai taip pat alfabeto eilė, jeigu matėt visi sudėlioti, tai už Dainių buvo 10, už Rimą 3, už Kazį nulis, tai skamba tokie balsai, yra kolegalus sprendimas, gerbiam jį ir tai 4 metų ciklas, kaip ir pavyzdys. Tokie yra komandai tikslai ir vyrų ir moterų, tai mes norim matyti olimpinėse žaidynėse. Ko reikia, kad pasiektų olimpinės žaidynės? Pirmiausia, reikia praeiti atrangą ir patekti į pasaulio krepšinio čempionatą vyrų 19 metų, o moterim 19 metų Europos čempionatą. Tai vat, reikia išpildyti tokias sąlygas, kad daeitum iki olimpinių žaidynių. Tai va tokia, taip trumpai. Kriterijai gal irgi, kad bendrai dėliotumėms, ten buvo Arvido kompetencija, jisai kalbėjosi su kandidatais, kalbėjosi tiek pat su žaidėjais, buvo preliminarus sąrašas iš 5 trenerių, pirmuojančiose pozicijose buvo atmetus Joną Kazlauską, kadangi jis pasakė, kad ne, tai buvo Šarūnas Jasikevičius, kuris irgi turėjo laiko pagalvoti, buvo užklaustas, buvo pristatyta, ko mes tikimės, nes čia vėl šnekam ne vien tik tai apie vieną čempionatą ar apie kitą čempionatą, apie olimpines žaidynes, mes kalbėjom apie visų 4 metų ciklą, apie jaunimo programų integravimą, tai nuo U16-18 ir U20, kad jaustum, kas auga, kokiu greitesniu keliu galima daryti iki vyrų rinktinės, tą, ką darė Jonas Kazlauskas 4 metus ir sėkmingai. Ir po Šarūno pagalvojimo buvo duotas apie 10 dienų, nes pradėjom nuo pirmo, pradėjom pas kitą, tai sakykime, buvo 10 dienų, buvo atsakymas ne, kad nori šeimai daugiau skirti laiko, Žalgirį. Ir paskui natūraliai priėjom prie Dainiaus Adomaičio, kadangi sekantis buvo sąraše. Ir visi atsakymai buvo lygiai tokie patys, kad buvo 10 dienų pagalvojimui, nei vienas treneris nepasakė nei ar taip iš karto. Tai buvo pagalvojimas turbūt su šeima, su artimaisiais, su kitais kolegom treneriais. Ir buvo tokie sprendimai, aišku, lengviau jau reikėtų jų klausti, jų sprendimus, jų motyvus. Nu ir taip gavosi, kad aš vėl esu tik tai tas tarpininkas pasakyti, kaip buvo čia, turbūt klausimas, ar buvo kalbėta su Rimu Kurtinaičiu. Prasčiausiai jis nebuvo tuose prioritetiniuose trijuose sąrašuose, tai nebuvo dėl ko ir kalbėtis. Kodėl jie nebuvo kandidatų? Nu, jis biškai pavėlavo, tik ką paaiškino iš kolegų, gausit atsakymą. Buvo sąrašą žaidėjų, prioritetinių, su kuo šnekėti, kas ko potencialiai galėtų dirbti. Tai reiškia, kad federacija rinkosi pagal žaidėjimą? Buvo atsižvelgta į žaidėjimą, nu, čia Arvido kompetencijos klausimas, aš tik tai persakau, kokie kriterijai buvo dėliotis. Nes vėlgi su kiekvienu treneriu buvo šnekamas ne apie kitų metų planus, apie 4 metų ciklą. Ir jeigu girdėjote, yra atranka, kas prasidės langai nuo kitų metų, nuo 17 metų. Tai kiekvienas treneris, kuris įmasi to darbo, tiek moterų, tiek vyrų, turi tą kompetencinį dalyką įsidėti pas savo kontraktą, kad juos išleistų langą. Viena iš tokių sąlygų buvo mūsų tokia kaip užgaida, pagaida sąlyga.